Labas vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Pozicija. Antradienį Alytaus rajono savivaldybės taryba patvirtino 2017 metų biudžetą. Apie tai, koks gi jis, šį vakarą ir kalbėsime su Alytaus rajono meru gerbiamu Algirdu Vrubliausku. Labas vakaras. Labas vakaras. Gerbiamas merė, iš tiesų pradėkime nuo skaičių. Biudžeto apimtis labai panaši kaip ir praėjusiais metais. Tačiau jums kaip merui, kuris berods jau praėjusį kartą aš bandžiau skaičiuoti, kad tai jums jau 20 metai kaip jūs taryboje ir rajono savivaldybės vadovas, tai jums jau bene 20 biudžetas, kurį priimate kartu su kolegomis tarybos nariai. Taigi, koks gi šis biudžetas? Jūs jisai džiugina jis ar liūdina? Mato dabar nemadinga skaičiuoti, kiek jau tų biudžetų, kiek dalyvauju kartu tvirtinant biudžetą, bet tikrai nemažai metų. Ir jis kažko ypatingas, matyt, kaip ir visi biudžetai. Jis, sakyčiau, atsakingas, subalansuotas, kaip ir visada. Mes turim tokį, bent jau man meru būnant, tokį požiūrį, kad jisai būtų 12 mėnesių išdėstytas, kad jis būtų nepravalgymui, kad jis tiesiog užtikrintų, taip sakant, būtinasias išlaidas ir pajamas tam tikras, kad būtų atsakingas, sakau, ir dėl to jis panašus kaip ir kitais metais. Švietimas, socialiniai reikalai, čia pagal procentus, 31 arba beveik 32 švietimas, 24 yra socialiniai reikalai, po to administravimas, komunalinis ūkis virš 10%, dar jei sudėjus su papildomais pinigais, kuriuos gausim iš KPP programos, tai apie kokį 17% nesiekt. Na ir kultūra 7-8%. Tai kaip ir visada, panašus. Kodėl vasario paskutinę dieną tvirtinote biudžetą? Štai jūsų kaimynai, alitiškiai, jau prieš porą savaičių patvirtino. Taip, nesiekėm lenktyniautojų vietoj, norim būti atsakingi, pamatuotai tą daryt. Tik norėčiau priminti, kad berods praėjusiais metais mes buvom pirmieji apskritai tą patvirtinę, šiais metais iš tiesų, na, taip jau mums atsitiko, kadangi tai yra, ėjo ne tik biudžeto klausimai, bet ir švietimo klausimai, tai diskusijų daug labai buvo. Mes važiavom per visas seniūnijas ir toks svarstymas buvo pradėtas gan anksti, tačiau iš tiesų, taip sakant, apsvarstėm, apvažiavom, tada padarėm tam tikrą pauzę, kalbėjomės, atskirai diskutavom komitetuose, žodžiu, na ir atėjom, kas pagal įstatymą ir leidžiama, berods per du mėnesius po nacionalinių biudžetų patvirtinimų, mes tai ir padarėm. Ir dar mūsų tas biudžetas yra, na, šiek tiek didesnis, sakykime, negu pernai metais, čia matyti ir dėl infliacijos, sakykime, dėl tam tikrų minimalios algos keitimų, dėl neapmokestinamų dalykų, tai 2,9%, dėl kultūros darbuotojų didėja. Nežymiai, bet didesnis. Tai kiek, kad žmonės žinotų, na, žinot, tų skaičius mums vėlgi, tie skaičiai tokie, 18,5 milijono eurų, plus mes persikėlėm iš kitų metų laisvų likučių nepanaudotų, tai eilę metų tą darom, pernai persikėlėm berods 1,6 milijonų, šiais metais persikėlėm 1,2 milijonų, tas leidžia mums užtikrinti, kad, na, pirmieji mėnesiai, kur kol ateina iš centrinio biudžeto, taip sakant, dotacijos tos, ir atskaitimai, tai mes galim, na, normaliai gyvent, kad mums nepritruktų socialiniam išmokom, mokytojų atlyginimams, tai iš tiesų metai iš metų mes persikeliam iš praėjusių metų šitiek pinigų, kaip čia sakant, nu, pradžiai, kaip sam, pradiniam tams, įsidedam sutaupytų lėšų iš praėjusių metų. Ačiū Jums. Na, iš tiesų, nors didelių aistrų taryboje tvirtinant biudžetą nebuvo, tačiau neįmanoma būtų paneigti fakto, kad, na, subalansuoti 2017 metų biudžetą buvo kiek sudėtinga dėl tos bene jautriausios srities švietimo. Taigi, nuo šių metų rugsėjo pirmos dienos vakarykštės tarybos sprendimu Alytaus rajone veikusios 5 pagrindinio ugdymo įstaigos taps rajono gimnazijų skyriais. Taigi, gerbiamas merė, ar aistros kiek aprimo dėl tų visų pertvarkų? Taip, žinoma, kad aistrų buvo ir ne visai malonu iš tiesų kalbėti apie tai, kad savarankiškos mokyklos tampa direktoriai, kurie yra, taip sakant, jos tampa tik skyriais, kita vertus tai yra jų istorijoje, to dar nebuvo, jos tampa gimnazijom. Skyrius, neskyrius, bet jos tampa gimnazijom. Bet iš tos reformos mes turim pagrindinę žinią tokią, kad ugdymo kokybė tik pagerėja, bet sumažėja valdymo išlaidos. Nes kai kuriuose mokyklose iš tiesų mūsų dabar siekia valdymo išlaidos 28, 30, 12%, nu, 15, kai tuo tarpu finansų ministerijos rekomendacijos arba krepšelis, mokinių krepšelis arba klasės krepšelis, jame apskaičiuota, kad valdymo išlaidom galima skirti iki 10%.
Tai žodžiu, jau mes tą turėjom daryti ir dėl mažėjančių vaikų skaičiaus, bet tačiau kalbu ir labai atsakingai. Dėl mokinių pirmiausia tą darėm, dėl ugdymo kokybės, kad būtume konkurencingi, kad egzaminų centruose mūsų vaikai išlaikytų tinkamai egzaminus. Na ir kad tas, kaip sakant, žmogaus jaunų piliečio mokykloje mes na, neuždėtume tam tikros žymės, kad jisai mokėsi kaimo kažkokio mokykloje. Mes norim būti irgi modernus, mes norim būti reiškia, konkurencingi ir tam mes siekim būtent šitos reformos išdavoj. Dėl to, kad jau ir šiais metais, sakykime, biudžete mums trūksta švietimui maždaug 150 tūkstančių mokinių klasės krepšelių, nes mes esam pilotinė savivaldybė, tokios penkios, nes jinai gavo ministrės raštą tokį ir pagerinti, kad taip, tarp penkių savivaldybių mes papildomai gaunam 260 tūkstančių klasės krepšelio lėšų, tai yra tikrai mums nemaži pinigai. Jeigu mes nedalyvautume pilote, tai apskritai būtų labai didelis deficitas toj temai. Tai žodžiu, taupimas, kokybė, na ir neišvengiamai, žinoma, dalymo vadovų, tiek vadovų neliks, jų mažės, mažės buhalterių, taip, tai yra liūdna žinia tiems darbuotojams, bet kaip ir sakiau, dėl to labai atsiprašau ir apgailestauju, bet mums yra pagrindas vaikas ir jų ateitis. To siekim ir sieksim ir dėl to darėm tas reformas. Žinoma, buvo emocijų, buvo diskusijų, labai daug gerų pokalbių, sakyčiau, iš pradžių buvo ir, taip sakant, daug emocijos ir tokio isteriško kartais riksmo, arba negirdėjom vienas kito, bet buvo labai labai gerų pokalbių. Tikrai, aš kaip žmogus, kaip politikas, kažkuria prasme, praturtėjau tuo ir jeigu atsakinga, jeigu atvira, jeigu širdies kalbės su žmonėmis, na, jie tą supranta. Ypatingai man gerai pokalbė buvo su vaikais, kurie priklauso mokyklų tarybom, žodžiu, ir toks su tai žmonėmis, kuriems priklauso mūsų valstybės ateitis. Taip, man teko bendrauti su kokiais mokytojais ir, na, jie vis tiek tarsi nuliūdę, sako, na, kažin, jeigu man 50-55 metai, na, kažin, ar tie skyriai gyvuos, kažin, ar vaikai neišsilakstys, kažin, ar nepavilios Alitaus rajono vaikų autobusiukais, ar nepradės masiškai vežiot, na, tų nuogastavimų daug, tai, na, koks receptas? Tai yra, tai yra žmogiška, receptas pagrindinis ir ne vienintelis, bet labai didelis receptas, ir aš sėkmės laidas būtų dėl to, kad patys mokytojai. Tai jeigu nekels isterijos, jeigu priešingai motyvuos, kad mūsų mokyklos nėra skaitlingos, tačiau jose nėra narkotikų, kuo mažiau tų visokių žalingų dalykų, saugi aplinka iš tiesų, nes tai kiekvienas mokytas, neturėdamas daug vaikų, reiškia tam komplekse, kiekvienas mokytas sužiūri tos vaikus, pasirūpina, ar jie atėjo į mokyklą, ar netėjo, ką jie veikia, kur jie, žodžiu, toks socialinis dialogas, partnerystė su tėveliais, su tais vaikais yra betarpiškas, nes tą garantuoja nedidelis vaikų skaičius. Taigi, ir jeigu tą kalbėtume, o ne priešingai, kad čia tap skyrių mūsų darys, tai čia, kaip ir sakiau, stiklinė pusiau pilna arba pusiau tuščia. Jeigu tampa skyrium, bet jeigu mes įvedam papildomai logopedus pagal pageidavimą, įvedam su sutaupytų pinigų prailgintą grupę, kur vaikai gali paruošti pamokas, laukdami autobusiuko to geltonojo. Jeigu mes sakom, kad visi sutaupyti pinigai apie 200 tūkstančių dėl reformos bus skirti būtent švietimui, mes jų nesisavinam tų pinigų. Švietimo robotukams arba įvairių inovacijoms 100 tūkstančių tik tai numatėm skirti biudžete, čia ir komitetų išdavai po diskusijos, ūkdymo priemonėms įvairiausioms, ko pageidaus, ar interaktyvių lentų, ar kompiuterių naujų programų, žodžiu, viską mes esam pasiruošę, neformaliam švietimui papildomam, sportui pagaliau daugiau. Žodžiu, visokiam veiklom, kad mes būtume patrauklesni, konkurencingesni ir kad to šnekėjimą, žinot, žmonės girdi, kas kalbama viešo erdvėj. Tai jeigu mes kalbėsim pozityvės žinias, jeigu mes skirsim mokytojų kompetencijų, ūkdymų, papildomų pinigų, ta tokia galimybė atsiranda, kalbėjom su kolegija, kalbėjom su centro profesinio rengimo, žodžiu, kooperuojamės ir kokių pageidavimų iš mokytojų yra, galėsim į Vilnių išsiųsti mokymams ir taip toliau. Tai tie dalykai suponuoja tai, kad mes, na, bendrai susitelkę tikrai tos vaikus galim išlaikyti, o pagundai miestai iš tiesų yra didelė, nu tai ką čia kalbėsti, tėvai važiuoja į darbą, veža jaunesnį brolį ar sesutę į darželį, tai nusiveža ir vyresnį vaiką, taip, tai
Tai yra privalumai. Žinoma, miestas tau savo privalumus turime, savo turim privalumus, bet stengiamės mes, kad ir ugdymo kokybė ta, su kuria, reiškia, kas mums aiškina, kad čia mes to net laikom to konkurencinio dalyko, tai mes sakom tai, kad tie visi, ta visa reforma daroma, prie to prisidės. Taip, šioje studijoje prieš priimant sprendimą tarybai viešėjo jūsų pavaduotojas gerbiamas Arvydas Balčiūnas ir šioje studijoje štai čia sėdėdamas sakė, kad per metus dėl šios reformos bus sutaupama apie 200 tūkstančių eurų. Ir jisai čia, kalbėdamas tiesiog vos nepacituosiu, pasakė, kad kiekvienas eurocentas bus nukreiptas tik moksleiviams ir mokytų kvalifikacijos kelimu. Jūs minėjote 100 tūkstančių eurų. Ne, ne. 100 tūkstančių eurų mes numatėm tik papildomom priemonėm, ugdymo priemonėm. O iš viso bus sutaupyta, kaip jis sakau, reformos išdavoj apie 200 tūkstančių eurų ir galiu patvirtinti, ką ir sakė pavaduotas. Visi pinigai Alevienų bus skirta mokykloms. Bet čia ir neformuoju švietimas ir mokymai, ir tas pats logopedas, kaip sakiau, ir psichologo pagalbos, kuriems reikia, plėsim tą paslaugą, žodžiu, šitas mūsų sveikatos biuras, žodžiu, per jį tą funkciją mes plėtojom. Tai žodžiu, visi tie pinigai nueis švietimui, bet įvairiausiam reikmėm. O čia 100 tūkstančių tai buvo tik tai technikai papildomai, robotukam ir kitiems dalykams. Ačiū Jums. Dar apie taupimą. Vakar taryboje priimtas sprendimas leisiantis taupytis. Taupyti tai yra apjungiamas Simno ir Daugų kultūros centrai. Čia aistrų kaip ir nesigirdėjo, nebent jos buvo labai tylios ir siauram rate. Tai tiesiog papasakokite, ar nenukentės kultūrinis Alytaus rajono gyventojų gyvenimas, sakykim, dėl šio sprendimo. Aš sakyčiau, kad priešingai, mes nesam dideli. Prieš 10 metų mes tos centrus įskyrėm, buvo vienas, įskyrėm į du, siekdami konkurencijos, siekdami paryškinti Simno ir Daugų, sakym, gyvenimą kultūrinį. Jie, tie centrai, istorija, misija, mano nuomonė, atliko. Dabar tiesiog mes turim susitelkti dėl to, kad gyventojų mažėjant iš tiesų, ir renginių šiek tiek siekiant tokios kokybės, pasidarė aišku, kad reikėtų konsoliduotis, tai yra mažinant valdymo išlaidas, bet didinant, sakykime, profesionalumą, didinant renginių kokybę, nes ir kaimo žmogui jau turinčiam ir automobilius ir galinčiam nuvažiuoti ir į Alytų, ir į Vilnių, ir į Kauną, mes negalim siūlyti bet ko, jiems reikia kokybės, priešingu atveju neteisi į mūsų koncertus, į visokius kitus renginius. Taip pat čia didelis žaidėjas naujus atsiranda bendruomenės, ne visos, bet kai kurios yra iš tiesų labai subrendę ir pasiruošę aktyviai dalyvauti ir kultūriniam gyvenime, o tai reiškia, kad mes ir joms skirsim kultūriniam gyvenimu lėšų. Nes projektus? Jo projektus rašys, čia technikos dalykas, kaip tas bus tie pinigai duodami, bet jie tikrai pajėgūs, jie, ypač bendruomenės, kurios daro renginius, man tenka lankytis, tai jos žino, ko nori, ir tada garantuotas, kaip sakant, klausytojų ratas tikrai ateina į tos jų organizuojamus renginius. Taigi, čia siekiam ir taupyti lėšų, kurios vėlgi visos sutaupytos, o tai, na, sakykime, apie 30 tūkstančių eurų, jie visi nueis tam patiem kolektyvams, kultūriniam gyvenimui. Mes siekiam, žinot, kad tokių, reiškia, dviejų štrikų tokių pagrindinių. Pirmiausia, tai, na, kad turi kolektyvų įvairiausių būtų, kad būtų masiškumas, kad žmonės norėtų šokti ir dainuoti ir ten vaidinti ir dar ką nors, kad jie būtų aktyvūs ir kultūriniam gyvenime, ir sportiniam gyvenime. Ir kita dalis bus pinigų skiriama dar paryškinta, kad turėtume, na, beveik profesionalių kolektyvų. O kiek jų mes nuspręsim taryboje? Kiek reikia kapelijų, kiek reikia galbūt teatro pas mus, kiek reikia dainų ir šokių, kiek jaunimo šokių kolektyvų. Ir tai tiesiog, kur turėtų būti ir geri drabužiai, kad nebūtų gėda jų ir programą pasirodyti, ir matyti juos apsirengusius, ir juos motyvuoti, išvažiuoti galbūt kokių edukacinių išvykų. Ir į pajūrį vaikai kartais nori vasarą, arba kolektyvai, žiūrėk, paskata tam tikrą turėtų būti. Tai tikrai, žinoma, kaip ir švietime, tai vėlgi vietoj dviejų direktorių tik vienas direktorius. Kaip ir ten vietoj penkių jau nelieka nei vieno, tai yra žmonės, kur pradirba, žinot, N metų, 20 ir daugiau direktoriais, aš juos labai žmogiškai suprantu. Jie tyliai iš tiesų buvo diskusijų, galbūt net apgarsėje, kaip švietimiečiai aiškinosi, bet buvo labai susitikimų daug. Bet tiesiog, na, kaip pateikė argumentus, kad
yra kaip yra. Pagaliau visa valstybė eina panašių kelių. Centralizuoja, vai girdėjot ir ministerijos, vyriausybės priemonių projektuose. Kalbam apie tai ir iš tiesų centralizuojama, mažinama buhalterijos, mažinama valdymo aparatai, mažinama juridinių asmenų, o tai sprendžiama, taip sakant, su ministru, pavyzdžiui, susisiekimo ministru kalbėjau, kad bent liktų ir regionų keliuose, bent nuo vis tiek, kad žmonės, su kuriais galima būtų šnekėti, kas kur pasiskambėti, nes kaip su ESO atsitiko, su elektrikais, nėra ko šnekėti. Tai išėjo tas garsus Blažauskas, kur būdavo dar galima kažką paderinti. Neatsitiko bėda, daugiau vaikai išeimai, 3 dienas neturėjome elektros, nėra su ko šnekėti. Ta keliau susitikimuose su energetikos ministru ir buvo atvykus iš ESO jau dabar vadovybė iš Kauno, su kuriais galėtume to kontaktuoti. Nes kalbama apie regionų plėtrą, kad čia reikia plėtrą, regionai, o visą centralizuojam. Taip, valdymo prasme taip turi būti, taip teisinga, taip taupom lėšas, bet bent kažkokia lastelė, kad liktų regionuose. Nes tai va, tai žodžiu, mes irgi einam tuo keliu. Tiesiog nieko kito geresnio pasaulis neišgalvojo, kaip efektyviau ir tinkamiau tvarkytis. Čia nėra jo nuo tarybos sprendimai, tačiau, kadangi esate studijoje, noriu pasinaudodama progą paklausti, na, jūsų nuomonės dėl Lietuvos pašto reformų, kurios tarsi ir pristabdytos, bet dar Dievas žino, kas laukia. Tai tiesiog, kiek tai paliestų mūsų rajoną ir jūsų kaip rajono vadovo, kokia yra nuomonė apie paštų skyrių naikinimą? Taip, viena iš tų žinių, kurią mes jau išgirdom senai, buvo atvažiavęs Lietuvos pašto Vilniaus padalinio vadovas, kuriam priklauso Alytus, ir mes turėjom labai ilgas diskusijas, mes pristatėm tą ateities arba mobilų paštininką, jau čia reiškia buvo pristatytas ir seniūnams, ir kitiems mūsų skyrių vedėjams, ir vadovams mums. Tai viena vertus, tai yra pažangu, inovatyvu, nauja, planšetas, automobilis, galbūt ir išsilavinimas geresnis, pasiekiamumas. Ir tas matyti neišvengiamai ateis. Kita vertus, ar tai ne per greitai vyksta, ar tinkamai informuojami gyventojai. Tai vat, kai pristatinėjom biudžetą, aš kalbėjau apie paštus, apie tą siūlomą modelį jiems. Tai visokių buvo reakcijų, bet gana tokios nusaikios reakcijos. Aš matau ir tą dalyką, kad N metų, labai daug metų, paštų skyriai, kurie likė Alytaus rajone, jie apleisti. Langai išpuvę, durys atsipravos, nešūnis laksto pro tos kampus. Nieko neinvestuojama, apleista. Tai tas mane liūdina ir paštant nenusiteikęs to daryti. Mes turim tokių atvejų, kur mes norėtume kai kur renovacijas daryti Vinciūnuose, dabar darželį modernizuosim ten ir biblioteka ir kultūra ten vyksta. Ir vat paštas mums ten trukdo kaip rakštis. Mes norėtume dar nupirkti tas kelias ten kelis kvadratus. Taip pat Punioj, žinot, atvažiuoji ir pasitinka vienoj pusėje to gražaus mūsų pastato, žodžiu, kurį mes žadam dar patvarkyti, vėlgi išpuvę langai ir tokia sukniubės visa sustirės kampas pašto. Tai ta žinoma neramina. Mes aš buvau pasiūlęs ir pašto vadovybė Lietuvos, kad laikinai, kad ne tik automobilis būtų ir tas mobilus paštininkas, bet kad ir žmonės galėtų, tie, kurie atvažiuos ateityje su automobiliais, tie modernus paštininkai, kad jie galėtų naudotis mūsų patalpom. Mes turim tikrai išplėtotą tinklą patalpų įvairiausių patvarkytų daugelio atvejus ir bendruomenės patalpuose. Jie galėtų puikiausiai ten priimtos gyventojus laikinai, kol visiškai pripratins gyventojus, kad nu, ar tikrai yra patalpų poreikis, ar tikrai ten koks tai žmogelis turi sėdėti X kažkokiam pastate. Gal tikrai modernus žmogus paskambina, arba ten prašo planšetą žinutę ir paskambina ir pas tą žmogų atvažiuoja paštininkas į namus ir už tai papildomai mokėti nereikia, kaip man buvo pristatyta. Tai kartais nereikėtų bijotų naujovių, bet žinoma, tą reikia labai aiškinti, nes žmonės jautrus, va neliks. Džiaugiuosi, kad tiesa Lietuvos paštas laimė ir tų tokių socialinių išmokų išnešiojimą pas mūsų rajone, prieš tai privatus veikiai toj temoj dirbo, tai turim tokį ryšį ir matytas neišvengimą, bet žinoma, socialinis dialogas, partnerystė, šnekėjimas, aiškinimas žmonėms jisai būtinas. Ačiū Jums. Iš tiesų daugelis apstulbo, kuomet Alytaus rajono savivaldybė skyrė paramą Švento Liudviko bažnyčiai. Alytaus miestas tik tai vėliau tarsi ir vėl kažkur Jūs aplinkėte, kaip aš mėgstu pastebėti. Bet kitos, sakykime, Alytaus rajone esančios parapijos, na, kartais lyg ir su pavydu, sako ir pas mus, ir durys kai kur prastokos, gal ir, o jau šalta, tai jau dieve brangus. Tai čia tiesiog... Kaipgi bažnyčioms, ar biudžete,
kiek numatyta pinigėlių. Matau, kad jūs susitinkate su klebonais, bendraujate, kalbate, pas vienus šildomi suolai kaip antai Miroslave, kur puikiai tvarkosi, na, kitur šilčiau laukia negu kad viduje, tai tiesiog apie tas bažnyčias, nes tai irgi gyventojams labai svarbu. Na, tai patarimas būtų bendras, pajuokaujant, šiltai apsirengti. Nėra blogo oro arba šalto, jeigu gerai apsirengi. Bet matyti pastatai seni, gražios istorijos ir juos matyti visus apšiltinti kažkaip, matyti ir pinigų neturim ir gal ne visada yra poreikio. Tarp kitų pasakysiu, kad pravažiuodamas nesenai lankiausi Onuškio bažnyčioje, taip nespėjau, matau, kad jau nespėsiu pas save rajone, tai žodžiu, užėjau į tą bažnyčią Onuškio kaimininiai, savivaldybė Trakų ir žinot, pamačiau, kaip tikrai nemažas miestelis, bet... matyti tos parapijos klebonas Onuškio galėtų pavydėti, kaip kai kurios mūsų bažnyčios tvarkos ir tame tarpe padedant ir rajono savivaldybei, tai tą nuoširdžiai pasakysiu. O kai sakote, esat nustebę dėl pirmo Lietaus Liudviko, tai nu, nežinau, kodėl jie turėtų nustebti. Tai yra, jūs gal irgi nustepsit, kad daugiau yra pagal kaimus arba pagal tikinčiųjų skaičių, kurie priklauso tai parapijai, tai kaimo žmonių, rajono savivaldybės gyventojų daugiau priklauso tai parapijai negu miesto gyventojų. Mhm. Tai irgi tam tikra nuostaba turbūt. Nuostaba iš tiesų. O pernai metais mes ne tik Liudvikui skiriam 10 tūkstančių, bet beros mes skiriam apie 10 tūkstančių ir tai paminėta jūsų Miroslavų bažnyčiai, taip pat per 20 tūkstančių, jeigu neklystų Simno bažnyčiai ir visoms kitoms, ten po pusantro ar po 2 tūkstančius eurų mes skiriam, kaip ir kas met iš tos mūsų programos, taigi vieni daugiau, kiti mažiau. Šiais metais mūsų biudžete 17 metų numatyta beros 20 tūkstančių viso, bet tai nereiškia, kad mes na, kažkada pivačiūną remontavusi, mes nemažai prisidėjom pinigais prie departamentų skiriamos sumos. Tai tiesiog komisija svarstys ir šiais metais na, mes esam apsisprendę, kad nebus tokios lygiavo, žinot, kad visiems patrupini po truputį. Tas irgi yra gerai, bet man atrodo, kad atėjo laikas, kad tiesiog jie tinkamas paraškas teiks, turės apsiginti, kam labiau to reikia. Galbūt taryba suras galimybę metų vidury arba pabaigoje papildomai skirti pinigų. Jeigu bus toks poreikis, jeigu bus atsakingai pateikta nuomonė, kompetitinga žodžiu, ir tada analizuosim. Tiesiog nenusišalinam, mūsų žmonėms to reikia. Ir iš tiesų ir gyventojai, nu kas gyventojai turi išlaikyti savo parapijas, o gyventojai iš tiesų ir tų pinigų matyti, na, ir tų gyventojų mažėja, o dideli pastatai. Tai dėl šilumų kažkokių ypatingų negalėčiau pažadėti, bet kad jos reikalingos prižiūrėti, kad savivaldybė nenusima atsakomybės prie to prisidėti, tai aš tą atsakingai pažadu tikrai. Ir kad tokia partnerystė arba socialinis dialogas tikrai jis reikalingas ir jis ištikiuosi ir toliau turėjo tokį tinkamą kontaktą su parapijų klebonais ir su bažnyčių bendruomenėm. Ačiū Jums. Na, dabar tokia žemiška tema, tai yra keliai. Biudžetas ir keliai. Taip, tai kiek biudžete tai sričiai skirta, nes gyventojams tai iš tiesų yra labai aktualu. Tai pagrindinė suma pinigų skiriama ne iš rajono biudžeto, bet iš KPP arba kaimo rėmimo kelių programa yra tokia kelių programa. Taip. Pernai metais mes gavom konsoliduotų ten papildomas dar lėšas skiria 1 300 000 eurų. Šiais metais aš viliuosi ir va, kaip tik rytoj kelių direkcija važiuoju su vadovu susitikti, tikimės galbūt pusantro daugiau gauti. Tom reikmėm dar pinigų nesam gavę. Iš biudžeto mes beros numatę esam apie 860 000. Tai čia keliams, priežiūrai. Taip, kelių priežiūrai ir pataisimui tokiems smulkesniems darbams. Bet kita vertus, iš tiesų, tai daug brangiai kainuoja ir kai tokia žiema šiais metais, iš tiesų, aš gaunu ir žinučių, piktūrų, ir gal korektiškesnių, bet labai daug ir skambučių apie tai, kad sunku išvažiuoti, kad negali išvažiuoti, nei dabar greideriuoti, nei dabar kažką padaryti, žinot, į košę tai. Žmonės turi gerus automobilius iš tiesų ir jie labai ir jie važiuoja, į darbus važiuoja labai daug ir į miestą, bet tikrai problema yra su keliais. Bet kita vertus, aš naudodamasis progą jau tą matyti ne pirmą kartą sakau, jūsų studijoje aš labai prašau ir žmonių pačių būti atsakingais. Žinot, savaitgalis, jie tada žmonės polasi malkaut su galinga technika, vežasi tas reikalinga arba pjovėjai, kurie mišką pjauna, privatininkai dar jai surėdu kažkaip sugaudom galus, tai privatininkai pasamdo firmas, vežančias. Tie, veždami sunkiai svorę techniką, nesvarbu, kad mūsų ženklai sudėti laužo, iki ašų, su daug tiltų mašinom pravažiuoja, paskui lieka, žinot kas, tie patys ūkininkai kartais.
taip sakant, nežiūri, kad šlapia, kad galbūt tą dieną nereikia vežti malkos, gal reikia pakentėti, kol pradžius. Ne, niekas to, ne, taip sakant, nelaukia, veža, tampu, sugadina, o paskui kalčiausias yra meras ir savivaldybė. Tai visi suteltai turim saugoti tos kelius, nes jie yra labai brangus. Ir lūkesčiai žmonių susiję su savivalda yra virš 50% arba apie tiek maždaug, lūkesčiai yra dėl geresnių kelių. Nors mūsų keliai, sakyčiau, kurių sudaro tinklas, na, beveik 2000 kelių tinklas sudaro Lietuvos rajone, tai jis yra visai neblogas, sakyčiau, santykinai, bet žinoma, dabar nu, toks laikas tiesiog labai sudėtinga. Taip, mūsų laikas eina į pabaigą, dar turiu keletą klausimų ir gana svarbių. Labai trumpai apie sodininkų bendrijas. Ar čia tikrai klausimas jūs jau ir atsidusot, ir čia nekartą ir studijoje, ir jūs pats esate susitikę su sodininkais. Keliai, merė, pinigų. Aš atsidusau dėl to, kad taip, tai yra didelė problema. Esam žydinė savivaldybė ir daug sodų aplinkui miestą, ir ten persipina miesto rajono gyventojai, nesikartos, mes turėjom nesenai labai puikia tokį pasikalbėjimą, buvo atsakingi žmonės atvažiavę iš Vilnius, pakonsultuoti sodininkus įvairiais juridiniais klausimais. Taip, juridika tokia, kad jau galim ir dabar perimti savivaldybę infrastruktūrą, tiesiog visus sodus perimti į savo balansą. Kita vertus, vyriausybė nėra skyrus pinigų, ką turi padaryti, turi skirti pinigus šitam procesui, žemės sutvarkymui ir kitiems dalykams. Aišku, aš prašiau, kad sodininkai taip pat būtų atsakingi ir tos šiukšlinimas. Žinot, metame prie konteinerių, metame atvežama tos medžiagos, kurios neturi būti vežamos prie būtinių konteinerių. Bet jau jie patys kamerą statysis. Metai, tai va, patys. Mes centra, žinot, kas yra. Aš siūliau jiems, norėčiau konsoliduotas sąskaitas ne kiekvienam personalizuotai sodo gyventojui, bet sodų bendrijai. Ir jie tenkul paskui aiškinasi. Nes jie verčia bėdą, kad jiems kaimiečiai atveža ir taip toliau. Vieną dalyką galiu pasakyti, kad aš džiaugiuosi, kad mes turim labai gerą, nu, kaip sakant, tokį tradicinius susitikimus, turim dialogą, turim bendravimą, kad mūsų nuomonės ne visada sutamba, bet tikrai mes diskutuojam ir sprendžiam kai kurios dalykus. Tai man tas patinka, kars nuo karto susitinkam. Kita vertus, aš kviečiu čia jau ne pirmą kartą, sakiau, miesto savivaldybė šiek tiek šitam procese dalyvauti, nes čia yra ir jų gyventojai. Tai neperimsite kol kas kelių. Ne, problemas mes tą žinom, nes neturim tam tinkamų pinigų, bet nesakau, kad mes ateityje jų neperinsim. Nes kai kurios sodų bendrijos pagal gyventojų skaičių jos yra jau didesnis negu mūsų kai kurie kaimeliai ir miesteliai. Tai jiegi yra ir mes to negalim užmerkti akių ir nematytos problemos. Statosi namai, reikalingos komunikacijos, reikalingi ir ne tik keliai, ir kanalizacija, ir vandentiekis, ir visa infrastruktūra. Tai čia, bet žinoma, čia reikalingi dideli pinigai, čia reikia valstybės požiūrį. Ačiū Jums. Taigi, vakar taryboje dar vienas sprendimas, pritarta sutartys pasirašymui su Vilniaus prekybos pramonės ir amatų rūmais. Tai mūsų tema šiandien biudžetas, tai ta sutartis vardan biudžeto, vardan verslininkų. Tai keliais sakiniais, kuo tai bus naudinga Lietuvos rajono verslininkams? Nu, tai dabar pasvert, kuo tai bus naudinga, aš tik konkrečiau negalėčiau pasakyti, bet dialogas, vienas kitam pagalba arba replika, dalyvauti parodose įvairiausiose, parodant mūsų rajonų verslininkų produkciją, ieškant naujų nišų, galbūt naujų verslų, pakonsultuojant. Iš tiesų rūmai turi asociuoti nariai, jie turi patirties, jie turi matymą visai kitą lauką ir manau, kad jau mes turim tokių bendrų projektų be jokių sutarčių su panu Leonavičiu, su Ambrožiavičium ir jie kviečiami renginius ir jie pas mus renginius ir paskaitas paskaito ir kur galima dalyvauti, reiškia, kokių dar bendrų galima, reiškia, suteltų pastangų dėka atsiekti tam tikrų reikalų. Tai žodžiu, sutartis įpareigos vieną ir kitą pusę dar aktyviau šitoj temai veikti, nes, kaip sakiau ir sakysiu, verslas yra kaip žmogaus, reiškia, organizme kraujas, kuris reikalingas, kad gyvuotų švietimas, kad gyvuotų kultūra, kad socialiniai reikalai, reiškia, vystytųsi. Tai reikia ko? Reikia, kad sveikas būtų verslas, kad verslininkai būtų, reiškia, nebankrutuojantis, kad jie turėtų minčių, kad jie nebijotų mokesčių, nebijotų rizikuoti, nebijot naujų nišų ieškoti, žodžiu, mums labai svarbu, kaip ir valstybės gyvenime, taip ir rajono gyvenime, verslas ir su jais sutarimas. Ačiū Jums. Na ir pabaigai, mes pasikalbėjome apie biudžetą, jo dydį ir, na, neišvengiamai negaliu nepaklausti apie skolas. Ar mes jų turime daug, ar dar turime skolinimosi limitų? Kas čia mes, jūs ar aš, rajono savivaldybė? Kadangi aš rajono gyventoja, tai tada mes turim apie 4 milijonus skolų,
bet mes labai nemažai sulikvidavom ir ta skola tikrai reikšmingai sumažėjusi. Mes galim skolintis iš viso berods 6 milijonus eurų, tačiau mūsų metinis limitas ribojamus ir dėl to skolintis metams galim 1 milijoną eurų. To reikės matyti dėl to, kai prasidės europiniai projektai prie dasidėjimų, nes to reikės dasidėti. Ir mes dėja turim dar apie 3 milijonų eurų skolą, na, kaip jau sakyti, snorę užšalusią. Tai yra nesenai savivaldybių asociacijos paruoštas raštas, pasirašytas Malinausko, kad mes prašom, kad valstybė nurašytų tuos mums išaldytus pinigus. Aš žodžiu, tos skolos beveik ir nebūtų, jeigu snoras nebūtų su valstybės pagalba, kadangi kontroliuoja tokius bankus arba kontroliavo ir dabar kontroliuoja komercinius, tai tos skolos beveik visai neturėtume. Tačiau yra kaip yra. Tai skolų turim, bet jos nėra tokios, kaip čia pasakyti, nebankrutuojame. Tai ačiū Dievui ir žodžiu, galim skolintis ir tą darysim, jeigu bus poreikis dėl ateities. Ne pravalgymui, o investicijoms. Tai kągi, aš labai dėkoju, kad atvykote į mūsų studiją. Na, jūs, mėly žiūrovai, jeigu nesuspėjote laidos pamatyti nuo pradžių, jos įrašą galite rasti naujienų portale dzūkija.info.lt. Su žiūrovais atsisveikiname, su dievuliu.